Vilniaus ringas. Labas rytas, čia Žinių radijas ir Vilniaus klubas. Prie mikrofono Aurimas Perednis. Šiandien Žinių radijo laida Vilniaus ringas iš... Ne iš Žinių radijo studijos, iš Vilniaus klubo, kur mes turim tikrai puikią gyvą bendruomenę, Vilniaus klubo bendruomenę, ir turim abu kandidatus į Vilniaus mero postą. Prie manęs yra Artūras Zuokas. Sveiki. Aš turiu mikrofoną. Labą vakarą. Sveiki gyvi. Ir Remigijus Šimašius. Sveiki gyvi. Taip, ir mes, kaip visuomet, turim pradžią tokią interaktyvę pradžią. Šį kartą aš tų trumpų savo blitz klausimų firminių nesakysiu, bet aš noriu jūsų abiejų paklausti. Mes visi puikiai matėm jūsų mimikas, jūsų reakcijas po rinkimų nakties. Man įdomu, kaip Artūrai jūsų žmona sureagavo, kai grįžot namo. Aš grįžau apie pirmą, gal pusę dviejų. Dar rezultatai nebuvo aiškus ir mes nuėjome miegoti ir atsikėlėme. Tikrai nėjot miegot, ne prie kompiuterio. Taip, ne. Sužinojome rezultatus tik tai apie prieš 6 ryto. Visą naktį ramiai miegojot iki 6 ryto. Tikrai miegojot? Taip. Na, žinai, kaip sakyti, nesakysi, kad tas miegas komfortabilus, bet mes miegojome ir nes nebuvo prasmės laukti, kol ten viskas viruoja, jo labiau, kad vis tiek turėjom tą tikėjimą ir įsitikinimą, kad bus gerai. Tai tiesiog aš tą trapitką darau visą laiką per visus rinkimus, nes tas kankinimas, jis laukinimas, jis yra varginantis ir jisai tiesiog bereikalo sekina ir gadina laiką. Tikrai tai... neskambino Tomaševskį tą naktį? Aš jam neskambinau nei tą naktį, nei kitą dieną. O trečią dieną? Trečią dieną šį vakar pasveikinau su 50 metų jubiliejumi. Gerai. Remigijau, kaip žmona reagavo? Iš tiesų, mano žmona lydėjo mane tą vakarą rezultatų laukimo ir mes kartu buvome liberalų štabe. Man tas buvo, tiesą sakant, labai smagu ir jauku. Bet man įdomiausia buvo, mes, nežinau, antrą, trečią, kada tenai atsigulėjome ir septintą, ramiai išsimiegojus atsikėliau, tai mano sūnaus reakcija buvo įdoma. Tėti, tėti, kaip tau sekės, ar išrinko? Nu, ne, dar neišrinko. Pirmas, esu, wow, yeah. Tai tas tikrai buvo labai smagu, smagiai nuteikiantis dalykas ir vėlgi, aš skambinau daug tą naktį tą rytą. Kam pirmiausia? Iš tiesų, na, tarpusavėje liberalai skambinėjomės daug, bet skambinaus ir su konservatoriais, skambinaus ir kitų partijų kolegoms, tai tikrai, nu, su tais, kuris šiandien jau šnekamės dėl galimos koalicijos. Pasveikino Dalia Grybauskaitė? Žinot, kad ne, nepasveikino. Bet aš noriu tikėti, kad širdyje jinai džiaugiasi, kad aš parodžiau gerą rezultatą ir aš manau, kad jinai tikisi tikrai gerų permainų Vilniuje. Aš tik tai įsivaizduoju, ar jūs įsivaizduoja tokią situaciją, jeigu meru tampa Artūras Zuokas, o jūs turit koaliciją su konservatoriais. Kas tada? Aš tai tokios situacijos neįsivaizduoju ir neplanuoju ir darau, kad būtų kita situacija, kad mūsų būriama koalicija turėtų labai aiškiai ir mero poziciją ir darau viską, kad būčiau meru Vilniaus. Koks jūsų planas? Šiuo metu aš dirbu koalicijoje, kurią sudaro 5 politinės partijos. Tai ir kaip puikiai suprantant, nėra paprasta. Ne apie tai, koks jūsų planas laikėti rinkimus? Suvienyti. Tai lygiai taip pat aš ir dabar dirbu ir matau galimybę sudaryti koaliciją, o jau lab tiesiogiai merui rinktam. Ta koalicija tokia, sakykime, kuri buvo iki šiol labai svarbi, nes jinai pirmiausia rinkdavo merą, nėra taip jau aktuali arba tokia svarbi. O jo labiau, kad dauguma balsų priimama Vilniaus miesto taryboje praktiškai bendru sutarimu, kaip ir šiandien turėjom tarybos posėdį, tai manau, kad 98% sprendimų buvo priimti bendru sutarimu. O planas be abejo dirbti ir tikinėti vilniečius ir parodyti, kad šiandien matyt pats geriausias sprendimas Vilniaus miestui. Artūras Zuokas meras Vilniaus mieste, be abejo stipresnė taryba ir būtų puikus derinys, žinios, patirtis ir įdirbis, kurį šiuo metu turiu aš, mano kolegos ir administracija renkiant, pavyzdžiui, tos pačius projektus ir papildoma kontrolė, revizija, pristabdymas, būt galbūt kai kurių idėjų, kurias reikėtų labiau analizuoti ir turėti didesnę dialogą ir diskusiją taryboje. Taigi, manau, tokia formulė būtų šiandien naudingiausia Vilniui ir vilniečiams. Gerai, jūs pasakėt, ko jūs geresnis už Remigijų Šimašių, ko jūs geresnis už Artūrą Zuoką, kodėl aš turėčiau balsuoti už jūs, o ne už jūsų konkurentą. Nežinau, ar Artūras pasakė tos dalykus, kodėl jisai geresnis, bet aš manau, visų pirma, norint sklandaus miesto darbo,
darbo, reikia, kad taryba ir meras būtų vienoje komandoje. Tai nebūtinai reiškia, kad kiekvienu klausimu turi galvoti taip pat. Vilniaus ir vizijos klausimais, ir praktinių dalykų sprendimo klausimais, ir vėlgi žmonės, su kuriais mes šnekamės dėl koalicijos, na, turi ne visą laiką vienodas nuomonės, bet yra labai aiškus principai. Ir dėl tų principų turi sutarti, ir man atrodo, kad koalicija yra svarbu. Nes kitaip gali atsitikti taip, kaip ne viename mieste, Europos, kuriame yra tiesioginiai mero rinkimai ir tarybos, kai išsiskiria koalicija ir meras, na, mes matome užstrigimą Vengrijoje, taip yra, Jungtinėje karalystėje taip atsitinka, ir tikrai tai miestams nebūna į gerą. Bet kalbant apie tai, kodėl reikėjo ir naujos tarybos, ir aš labai džiaugiuosi, kad liberalai viršijo visas prognozes ir mūsų pačių ambicingus tikslus taip pat viršėjome, ir kodėl reikia naujo mero, todėl, kad iš tiesų Vilnius yra per daug puikus miestas, kad būtų prastai valdomas. Tiesiog per daug geras miestas, ir vilniečiai yra per daug geri žmonės, kad jie turėtų tokią valdžią, kuri yra arogantiška ir kuri nesugeba susitvarkyti su elementariais namų darbais. Mes čia prieš tai šnekėjome šiek tiek prieš pradedant laidą apie vizijas, kad labai svarbu, kad Vilnius keliautų į priekį. Tai yra labai svarbu, bet, žinot, be rytojaus nebus ir 2030 metų. Rytojus ir diena po rytojus irgi yra svarbu, ir ją reikia pragyventi normaliai, su apšviestomis gatvėmis, laiku mokamais atlyginimais ir, na, oriu ir pagarbiu bendravimu. Gerai, mes trumpą pradžią padarėm. Alvydas Žabolis, kuris čia mus sukvietė, ir jis turi klausimą. Turi klausimą abiem kandidatams. Mano klausimas toks. Visi daug girdėjome per debatus, koks yra dabar Vilnius ir kokie vieni kritikuoja, kiti giriasi, koks dabar yra. O koks būtų pažadas, jeigu jūs būtumėt meras vienas ar kitas kandidatas, kokį paliktumėt Vilnių? Kokį mes Vilnių turėtumėm prieš kitus rinkimus? Dėkui. Tai šiuo atveju man būtų labai lengva šį klausimą atsakyti, nes kryptingai dirbame nuo 2002 metų, kada Vilniaus miestas pirmą kartą turėjo didžiulės diskusijas su visuomenė ir patvirtintas Vilniaus miesto strateginis planas, vizija iki 2020 metų. Tai kaip tik panašiai baigtųsi nauja kadencija tuo laikotarpiu. Tai Vilnius turi tapti vidurio rytų Europos centru, kultūros, politikos, ekonomikos. Ir turėtų turėti stiprią, gerąją žodžio prasme, įtaką regione, kuris yra 300 km aplink Vilnių ir kuriame gyvena 16 milijonų gyventojų. Tame tarpe kelios skirtingos rinkos, sostinės. Ir kad Vilnius būtų kaip ir moderatorius, kuris jungtų. Tai yra įmonės atidaro biurus čia kuriamas darbo vietos, čia galimybė gerai auginti vaikus, turėti puikią gyvenimo kokybę, tarptautinis miestas, atviras miestas, ir su puikiu susisiekimu su Europa ir kartu su augančiu gyventojų skaičiumi, gerai, kas pastaruosius dvejus metus turime. Minutė Remigijui Šimašiui, Vilniaus vizija. Na, iš tiesų reikėtų pasakyti, kad vėlgi pirmiausia svarbu atskirti viziją nuo haliucinacijų, nes to, man atrodo, labai dažnai trūksta, kaip Ilja Laursas teisingai pastebėjo, ir skiria tos dalykus, vienintelis dalykas įgyvendinimas. Ir iš tiesų aš puikiai suprantu ir man labai džiaugiuosi tą Vilniaus dvasia, kuri čia yra visą laiką nuo Gedimino laiškų, kad čia būrėsi labai įvairūs žmonės, ir kaip prieš kelis šimtus metų čia visi norėjo statyti vienuolynus ir bažnyčias, ir dėl to mes turime didžiulį nuostabų senamiestį, daug puikesnį negu kitur, aš labai noriu, kad Vilniuje visi norėtų steigti savo verslus ir siūlyti darbo vietas tiek žmonėms iš Vilniaus, tiek žmonėms iš Ukmergės, tiek žmonėms iš Berlyno. Ir kad jie čia atvažiuotų ir rastų tai, ko ieško, o ieško jie gero pragyvenimo ir labai patogaus ir malonaus miesto. Ir kad tai būtų iš tikrųjų miestas visom prasmėm pagal vilniečius. Ne pagal merą, koks jis bebūtų, bet pagal miestiečius. Aš norėčiau šiek tiek gal sureplikuoti dėl haliucinacijų ir vizijos. Tai 2002 metais, galbūt netgi čia yra žmonių, kuriuos puikiai prisimenu, kurie dalyvavo kuriant Vilniaus miesto Lietuvos sostinės viziją, ir kuri buvo patvirtinta taryboje, ir tai yra dokumentas. Tai tuo metu be abejo, kada mes kalbėjome, kad dešiniajame Neries krante atsiras naujas Vilniaus miesto centras, kad atsiras nauji tiltai, kad bus statomi aplinkeliai, tada aš puikiai prisimenu, mane visi vadino Stapo Benderiu, ten vienokio ar kitokios epitetais, ir vadino, kad tai neįmanoma. Šiandien visa tai, kas yra jau padaryta. Ir aš nebejoju tą, kas yra patvirtinta miesto tarybos iki 2020 metų, kryptingai veikiant ir tikint, tai yra įmanoma. Algimantas Blažys, Vilniaus klubo narys. Klausimas pirmiausia Artūrui Zuokui. Vilnius skolingas labai daug pinigų.
Ko nebūtų Vilniuje, jeigu Vilnius nebūtų skolingas? Tai iš 1,3 milijardo dabar šiuo metu Vilniaus miesto bendro įsiskolinimo paskolų ir taip toliau, 420, aš kalbu litais, jeigu galima kalbėsiu litais, nes paprašiau bus, 420 milijonų litų yra kofinansavimo lėšos, kurios buvo naudojamos visiems kelių infrastruktūros objektams kofinansuoti. Tai jeigu, sakykime, mums valstybės, šiuo atveju vyriausybės skiria europinės lėšas, kurias mes aplikuojam, tai praktiškai, jeigu mes nebūtume skolinėsis kofinansavimo dalies, tų 400 su viršų milijonų, tai šiandien nebūtų Vilniaus mieste nei vieno aplinkelio, nebūtų nei vieno veduko, gatvių, sakykime, padėtis būtų irgi katastrofiška, ir tikrai miestas būtų visiškai uždusęs kamščiuose ir nebūtų patrauklus nei gyventi, nei, sakykime, investuoti. Antra, nebūtų didžiosios dalies renovacijos, kuri atlikta, pavyzdžiui, kalbant apie Vilniaus miesto mokyklas, nes kofinansavimo dalis joje sudarydavo net iki 50%, pavyzdžiui, dabar. Taigi, mokyklos nebūtų tokios, kokios šiuo metu yra, ir dar daugelis kitų projektų, kurie yra susiję su kofinansavimo dalimi. Gerai, dėkui. Skola yra geris. Skola nei geris, nei blogas. Jeigu pasiskolini geriems dalykams ir juos padarai, tai yra labai puiku. Ir iš tiesų reikėtų dar pasakyti, kad kuo skiriasi Vilnius nuo Lietuvos šiandien, ne, kad skolinasi Vilnius beveik 20 kartų brangiau negu pastaruoju metu vyriausybė. Jeigu Lietuva yra laikoma atsakingu skolininku, kuriam galima paskolinti, tai Vilnius tokiu nelaikomas tiesiog. Paskutiniai iš esmės kreditoriai, kurie skolina, arba perfinansavimas jų paskolų, arba tai yra mokesčių inspekcija ir sodra. O grįžtant prie vis dėlto labai svarbaus dalyko, kuo skiriasi vizija nuo nevizijos, tai ponai Artūrui turbūt bus pažįstami kai kurie vaizdai. Aš noriu parodyti štai Vilnius miestas be transporto kamščių, naujas pėsčiųjų tiltas tarp Karoliniškių ir Viršuliškių. Tai yra vieta, kur beveik kas metai žūna po žmogų. Tai yra 2011 metų jūsų pažadas ir planas, ar ne? Aš po to matau Goštauto viaduką už 10 milijonų eurų, bet šito nematau. Galit pažiūrėti, jūs turbūt pažįstate tai. Atnaujinkinio būstą ir miestą, ar ne? Mikrorajonai yra, kur daugybė saulės korektorių ir visokių kitų gražių dalykų. Nuostabu. Šiandien ištraukėt nuomą elektromobilių, ar ne? 2011 metais Artūras Zuokas tai žada. Tautos namai ir kiti nacionalinės svarbos objektai. 2011 metai. Nuostabu. Nacionalinis stadionas ir treniruočių kompleksas Naujoje Vilniuje. Nuostabu. 11 metų pažadas labai konkretus. Vilniaus kultūros fondas įkurtas, ar ne? Atidarysime kultūros centrą New York'e. Nu, irgi visą tai nuostabu. Ir iš tiesų, man atrodo, kad tuos dalykus reikia daryti atsakingai. Jeigu mes norime kurti vizijas, mes turime padaryti tai. Jeigu mes to nepadarom, mes esam svaičiotojai. Tai laikas atsakymams, matyt, taip? Trumpiems, jeigu galima. Trumpiems neišeis. Trumpais neišeis, nes kada kalbam apie darbus, darbai reikalauja paaiškinimo. Kaip sako, pasakyti, kad esi vienoks ar kitoks, arba kvailas, užtenka vieno žodžio, kad tą paneigti, reikia labai daug pažymų. Minutė jums. Tai šiuo atveju apie Narbuto gatvės veduką. Šiuo metu jis yra projektuojamas ir ruošiamas europiniam finansavimui, nes, kaip žinote, europinės lėšos tik tai prasideda nuo šių metų. O kalbant apie eismo statistiką, per paskutinius du metus nebuvo nei vieno įskaitinio įvykio, kuris būtų fiksuotas. Įskyrus tą tragišką praėjusiais metais, kuris įvyko, vėlgi pabrėšiu, ne dėl to, kad pati sankryža nesaugi, o dėl vairuotojos kaltės, kuri yra nuteista. Toliau kalbant apie tautos namus, Vilniaus miesto savivaldybė padarė viską, kad šis projektas šiuo metu galėtų būti įgyvendinamas, yra priimti sprendimai, kad tai yra visuomeninės paskirties teritorija, yra priimti sprendimai, netgi tarybos buvo išpirkti minėtą pastatą, tačiau dėl tam tikrų politikų teisminių ginčių ir skundų šiuo metu vyksta teisminis bylinėjimasis teisme, kuris sustabdė pastato mainus. Ir taip pat yra įtrauktas projektas į Europos Sąjungos finansavimą iš 15-20 metų perspektyvos. Gerai, dar vieną paaiškinkit. Ne, atsiprašau. Kaip sako, aš nenoriu būti taip kaip praeitą kartą. Mane 10 keikia, o paskui, sakykime, aš turiu tik tai vieną galimybę atsakyti. Šie minėti elektromobiliai, arba kitaip sakant, mainų programa. Tai jeigu galima pasižiūrėti, šiandien mes turime dviračių projektą, kuris veikia puikia.
daugiausiai. Antra, CityB, kuris veikia Vilniaus mieste privati iniciatyva, bet jinai atsirado tik tuo atveju, kada mes radome tam tikrą būdų, konkurso būdų skirti jiems parkavimą Vilniaus miesto centre išskirtinėmis sąlygomis. Toliau šiuo metu Vilniaus miestas yra parengęs visą sistemą konkursui, kad Vilniaus mieste per 5 metų atsirastų 1000 automobilių, taip vadinamo car sharing automobilių, paėmė vienoje vietoje, palikai kitoj, kaip oranžinis dviratis. Toliau dėl kolektorių. Jeigu Seimas nebūtų pakeitęs įstatymo ir panaikinęs sprendimą dėl tarifo supirkimo saulės energijos, kuris iš esmės sužlugdė saulės energijos panaudojimą praktiškai visoje Lietuvoje. Tačiau nepaisant, šiandien, kaip tik dabar prieš mėnesį ar keletą, Seimas priėmė gerą įstatymą, kad galima gaminti saulės energiją, parduoti į tinklą, paskui susigražinti. Tai šiuo metu yra parengti pilotiniai projektai geros praktikos pavyzdžiai Lazdynuose ir taip pat savivaldybės pastato viršutinė dalis gamintų 20 MW elektros naudojant saulės energiją. Gerai, aš atsiprašau, minutę. Ir taip toliau. Gerai, ir taip toliau. Lapus atiduokit, tegul jie nekursuoja. Tegul pasistudijuotume. Tai aš kaip suprantu, visi tie dalykai, kurie buvo žadėti 2011 metais, jie jau yra. Tik tai problema, kad jie yra nerealybėje, o kažkieno tolimesniuose planuose. Tai man atrodo, copy-paste po 4 metų tai nėra tas, kas yra pažadų įgyvendinimas. Remigijau, kada lyginsime darbus, o ne kalbas, tada galima bus labai objektyviai palyginti. Kai, kaip sakyti, aš jums duosiu elementarų pavyzdį. Jeigu, pavyzdžiui, pirmoji kadencijoje Karalius Mindaugo tiltas, pradžia pabaiga truko 16 mėnesių. Nuo idėjos, projektavimas, konkursas, statyba, atidarimas. Šiandien pagal dabartinę biurokratiją, kuri sukurta pirmiausia nacionalinės valdžios institucijų, derinančių tarpinių grandžių ir visą kitą europinių lėšų, sakykime, gavimas, tai šiandien merui, jeigu jis pirmą dieną išrinktas ir nusprendžia statyti tiltą, aš abejoju, kad ten per kadenciją užtektų laiko tą tiltą atidaryti arba nukirpti juostelę atidarimo metu. Tai reikia sužinoti, kaip vyksta procedūros, kurios ne dėl mūsų dėja kalties, o dėl nacionalinės valdžios yra subiurokratintos, tame tarpe, kai jūs buvote finansų, atsiprašau, teisingumo ministru, galėjo tą biurokratiją sumažinti, ką žadėjot. Asociacijos metro sąjūdis valdybos pirmininkas Juozas Zykus. Aš su buvusiu meru aptarnėjom mes problemą, didžiausią Vilniaus problemą, susisiekimą. Kamščiai visiems tiek įkyrėjo, bet kažkodėl mes neradom, mano idėja metro, o mero buvo tramvajus, kurį dabar atkėlė iki 30 metų. Tai todėl mano klausimas būsimam merui. Kas bus daroma, kad Vilnius įspręstų tą didžiausią problemą susisiekimą? Kaip jūs žiūrite į planuot metro ir kitas visas susisiekimo problemas? Inga Šlikienė, Vilniaus miesto savivaldybės administracija. Aš tiesiog tik tai komentarą galiu pasakyti, kad nuo starto minutės iki pirmų pinigų praktiškai projekto užtrunka metus laiko, jeigu mes norime renovuoti mokyklą. Žinau tai tiesiog iš savo darbo praktikos. Gerai, viešas transportas. Ką darysit? Remigijus Šimašius pradeda atsakinėti. Iš tiesų, aš net nebejoju, kad Vilnius auks, plėsis, čia bus daugiau žmonių, daugiau mašinų ir jie dūsta tose mašinose ir iš tikrųjų jie norės patogaus viešojo transporto. Ir aš manau, kad ateis laikas, kai Vilniuje ir bus metro. Bet akivaizdu, kad tai nėra ši kadencija. Šitoje kadencijoje labai svarbu pradėti planavimo darbus ir kad niekas nebūtų suklydyta metro atsirasti vėliau. O šitoje kadencijoje reikia tiesiog padaryti patogų, dažną ir iš tikrųjų patrauklų viešai transportą. Kad aš įlipęs į viešai transportą, pamatyčiau daugiau ten žmonių su kaklaurišiais arba skubančius į ofisus, nes šiandien dėja dažnai viešojo transporto naudojasi žmonės, kurie negali automobilių įsigyti. Man norisi, kad viešojo transporto naudotųsi tie, kurie gali turėti ir vieną mašiną, ir dvi, ir didelės mašinas, bet kad jie tiesiog naudojasi jo, kad būtų patogiau. Ir tai galima padaryti, aš jau ne kartą esu sakęs ir galiu dar kartą pakartoti, kad jeigu nebūtų bereikalo išpūsti viešo transporto vežėjų kaštai, o tai yra apie 1/4 išpūsti, tai visus tos tikslus būtų galima drąsiai gyveninti. Gerai, jeigu tapsit meru, ponė Šimašiu, Artūras Zuokas žinia, kuo važinėja į darbą po miestą, kaip ten jis vadinasi, kvėjus. Kuo jūs važinėsite? Daugeliu priemonių. Tame tarpe ir viešojų transportų ir dviračių. Kuo jūs važinėsite, jeigu tapsit meru? Aš ir šiandien važinėju visom priemonėm. Ir pėsčias einu, ir viešojo transporto, dažniausiai automobiliu, ir dviračiu važinėju. Tiesą sakant, būnant meru, man bus patogiau
patogiausio oranžinis dviratis, ir aš jau labai mielai naudosis. Bus turbūt laiko, kai reikės ir na, mašiną atvažiuoti, labai mėgstu ir pėsčias ateiti, tai naudosiu visas transporto priemonės. Dėkui. Artūras Zuoko atsakymas į klausimą apie viešą transportą iš karto po pertraukos. Vilniaus ringas. Taip, mes tęsiam Vilniaus ringą ir čia susitinka Remigijus Šimašius ir Artūras Zuokas. Klausimas iš Vilniaus klubo bendruomenės buvo apie viešą transportą. Remigijus Šimašius atsakė, ponė Zuoka, jūsų atsakymas. Taip, mes kryptingai judame jau pastarosius dvejetą metų. Turime veikiantį išgelbėję Vilniečio kortelę arba elektroninį biletą. Turime sukūrę aplikacijas, kada būtų galima geriau naudotis ir mobiliuoju telefonu. Turint elektroninį biletą ir priminsiu, kad 2009 metais jis turėjo būti įdiegtas, tai praeitoje kadencijoje ir kaip tik Remigijaus Šimašiaus kolega, buvęs vicemeras ponas Štaras, kuravo tą projektą. Tai mes įgavom tokią suveltą, kad mums užtruko 2 metus išrišti su visom tom be abejo pasekmėm ir rizikom. Toliau mes išgelbėjome viešąjį transportą nuo bankroto 11 metų vasaros pabaigoje, apjungėme 2 transporto įmonės, ką tai reiškia matyti, suprantat, reorganizavimas, kreditoriai ir visa kita, plus labai stiprios profsąjungos. Pagrindiniai dabar pakeiti pokyčiai, kurie šiandien Vilniečiai priimami labai teigiamai, tai yra greitieji maršrutai, kada galima važiuoti iš vienos vietos į kitą labai greitai. Bilieto sistema, kada nebereikia kelių bilietukų, jeigu jis persėda, to yra, sakykime, laikas nuo valandos arba 30 arba valanda. Ir pastaruoju metu turime papildomai 60 transporto priemonių įsigiję, su didžia dalimi su europinė pagalba. Ir tikslas ateityje lygiai taip pat A juostų plėtra. Kitais metais turėtume turėti papildomai apie 100 transporto priemonių, įtraukdami privatų vežėją ir apie 20-25% maršruto pernautų privatus vežėjas, kad turėtume sistemos viduje konkurenciją ir galėtume lyginti tuos pačius kaštus. Taip pat turime poreikį naujai transporto priemoniai, nes šiandien tam tikrose maršrutuose mūsų ilgieji autobusai nebeišveža keleivių skaičiaus. Ir yra blogas komfortas, kalbant apie keleivių skaičių tam tikrame plote. Todėl yra nagrinėjamos 2 transporto priemonės, taip vadinama BRT, tai yra Bus Rapid Transport, tai yra ilgas autobusas, dar ilgesnis autobusas, negu, sakykime, prailgintas, arba greitasis tramvajus, vienbėgis arba dvibėgis. Specialistai dirba, geriausi specialistai, ką galime turėti šiandien rinkoje, ruošia šitos projektus. Pane Šimašiau. Trumpą repliką norėčiau pasakyti. Čia labai lengvai galima įsijausti gelbėtojo vaidmenį, bet būkime atviri. Priežastis, dėl ko Vilniuje, Kaune ir Klaipėdoje neveikia viena kortelė ir kodėl, ko gero, ta kortelė neveikia geležinkelyje tarp Vilniaus ir Kauno ir kodėl teko susisiekimo įmonėms investuoti papildomai milijonus. Ir kodėl visa tai užlūžo ir kodėl Vilniui reikės 1,5 milijono eurų gražinti netinkamai panaudoti Europos Sąjungos pinigų, yra grinai jūsų ambicija ir nesugebėjimas tvarkytis. Nes projektas vyko sklandžiai tol, kol jūs kažkodėl nusprendėte nutraukti esamas sutartis ir viską apversti aukštyn kojom. Ir tai iš tiesų vilniečiams kainavo apie 1,5 milijono eurų. Ir prasčiau veikiančią sistemą. Man atrodo, kad čia yra labai rimtas klausimas, kad tai bravūriškai pasakytume išgelbėjom. Ne, neišgelbėjote, jūs sugadinate. Na, turiu sureplikuoti, nes toks kaltinimas ir man labai keista, Remigijau, nes puikiai pažįstu asmeniškai, kažkada buvom ir vienoj partijoje, ir vienoj taryboj, bet nu, aš nežinau, kas tamsa taip išmokė meluoti. Pagal, kaip sako, man nepatogu būtų prieš tokią svarbią auditoriją kalbėti tokią netiesą. Aš į to įrėsiu kiekvienam čia esančiu atsiųsiu dokumentus, kada buvo įvyko konkursas. Kita Remigijau, šiais laikais tai lengva patikrinti. 2009 metais, tai tuo metu nei mero Zuoko, nei Artūro Zuoko net taryboje nebuvo. Ir jūsų vicemeras, vienas iš vicemerų, kuravo elektroninės paslaugas Vilniaus mieste. Ir tuo metu įstrigo, dabar negalėčiau pasakyti tikslių priežasčių dėl ko. Ir 2 metus vyko teisiniai ginčiai. 11 metais šiai kadencijai pradėjus dirbti ir man pradėjus vadovauti miestui, mes turėjome išrišti mazgą teisinių ginčių. Be abejo, papildomai investuoti ir įgyvendinti projektą. Tai šiuo atveju bent jau nemeluokime prieš tokią garbingą auditoriją, nes visus dokumentus rytoj aš atsiųsiu kiekvienam e-mailu. Labai trumpas atsakymas, aš nenoriu, kad užbuksuotum. Ne, vis dėlto, ponas merė, aš jums irgi galėsiu parodyti dokumentus ir papasakoti, kaip ten buvo, kai įmonė, kuri viską teisingai tvarkė, vieną dieną buvo nusiųsta į Bratislavą, kažkodėl per tarpininkus sudaryti tokią pačią sutartį. Ir tai miestui kainavo brangiau. Tai atsiprašau, bet nu, nedarykime klaidinančių. Remigijus, jūs kūrėt istoriją apie
vieną transporto įmonę išvarytą iš mano kabineto, kuris siūlė vežti keleivius už per pus pigesnę kainą. Tai televizijoje matyt teko raudonuoti, kai paskambinau kautros vadovui, kurie pasakė, kad nebuvo tokio pokalbio ir nebuvo iš viso tokių pokalbių. Jūs galite atsisukti vaizdo įrašą ir išgirsti, kaip transporto įmonės atstovas pasakė, kad buvo toks pokalbis. Tai, kad jūs tenai gražiai pagestikuliavote. Buvo susitikimas, bet ir ne vienas susitikimas, bet nebuvo pokalbio apie kainodarą ir siūlymą, kad jie vežtų Vilniaus miesto keleivius už pusę kainos. Taigi, gerbiamas Remigijau, nemeluokit, nes melot kojos trumpos elektroniniam amžiuje, labai trumpos. Darbdavių konfederacija. Žinot, mane labai suintrigavo gerbiamo Artūro vizija, kad Vilnius kaip Europos pakraščio sostinė taptų politikos, kultūros ir ekonomikos lyderis. Klausimai ir Artūrui, ir Remigijui. Tai gerbiamas merė, sakykit, dėl politikos lyderio kaip Vilnius, o Remigijui ar įmanoma, kad taptų ekonomikos lyderis? Prisiminkime laikotarpį, kada Valdas Adamkus buvo Lietuvos prezidentas. Ir jau tuo metu, nes šiaip jau minėta strategija ir vizija nebuvo vien tik tai Vilniaus miesto ambicija. Jis buvo derinama su Užsienio reikalų ministerija, su vyriausybė ir ieškojame bendrų sąlyčio taškų ir sinergijos, kaip tai įgyvendinti. Prisiminkime, kiek tuo metu vyko Vilniuje labai svarbių regioninių politinių lyderių susitikimų. Višegrado dešimtuko susitikimai vyko Vilniuje vos ne kasmet. Taip pat svarbiausios derybos dėl Gruzijos, dėl Ukrainos, dėl kitų dalykų vyko taip pat Vilniuje. Taigi Valdas Adamkus tą politinę lyderystę Vilniaus miesto buvo labai gerai tvirtinęs. Gaila šiandien, kada mes turime tokią konfliktinę politiką, tą lyderystę politinę mes prarandam. Aš, pavyzdžiui, įsivaizduočiau, kad susitikimas tarp Merkel, Holando, Putino ir visa kita turėjo vykti ne Minske, turėjo Vilniuje vykti. Pagal Lietuvos didžiosios kunigaikštystės istoriją, o Lietuvos didžiosios kunigaikštystės istorija iš esmės yra Vilniaus istorija, tai Vilnius buvo ta vieta, kur susėsdavo žmonės ir ieškodavo sprendimų. Tai vat mes dabar praradom tą dėją ir kaip atkurt reikės, ta pozicija nebus paprasta, bet aš esu įsitikinęs, kad mes privalom. Bet Vilnius visada buvo ne vien Vilniaus mero lygio klausimas. Nebejonės, tai dėl to kalbu klausimas apie politinį klausimas politinis, bet šiuo atveju būtent Vilnius turėtų būti ta vieta, kur susitinka pasaulio lyderiai, nes mes esam tarp rytų ir vakarų. Pagal savo svarbą ir dydį nesam tokia didelė valstybė, kad būtume kažkam konkurentas. Todėl čia vieta priimti sprendimus apie taiką, pasaulį, ekologinį sprendimą ir visa kita. Gerai. Dėl politinės lyderystės, dėl ekonominės buvo lyderystės klausimas, bet aš negaliu Remigijau paties nepaklausti apie tai, kad siekiamybė Artūro Zuoko, kad čia būtų ir tai, kas vyksta Minske dabar. Jūsų tokia siekiamybė ar ne, kad Putinas, Merkel ir Olandas čia būtų ir priminėtų svarbius sprendimus? Be abejo, tai yra visiškai realu ir manoma, bet aš tikrai labai nenorėčiau, kad Vilnius užimtų Minsko vaidmenį būtent šitoje srityje. Ir tam reikia tam tikrų sąlygų, matot. Tam reikia pataikauti Putinui, kartais tik tai pasakant į kitą pusę, nulenkiant. Ir aš suprantu, ponas merė, kad jūsų, tiesą sakant, lygiai prieš metus išsakyta nuomonė, kad karą Ukrainoje iš esmės išprovokavo Jungtinės valstijos, yra į tą pusę ženklas. Bet aš tikrai nenorėčiau, kad tai būtų kelias. O kalbant apie verslo lyderystę, tai aš manau, kad Vilnius turi visus šansus. Apie jau beveik visus paslaugų centrus susitikau su vadovais, darbuotojais, kurie čia įsikūrė. Visi patenkinti be galo žmonėmis čia. Darbštus, atviri, imlus kalbom, darbo kultūra aukšta. Ir iš tikrųjų perspektyva čia yra didžiulė. Tai reikia padaryti kelis dalykus. Susitvarkyti savo biurokratiją, imtis aktyvesnės veiklos ir be abejo nebūti užsidariusiems, o būti atviriems visur ir Vilniaus ir nacionaliniu lygiu. Ir aš tikrai tikiu, kad Vilnius gali tapti verslo lyderiu plačiame regione. Gerai, aš jūsų abiejų uždarysiu klausimą. Vieną sekundę. Moderatoriaus privilegijos. Aš labai paprašyčiau, kad šitai garbingai auditorijai Remigijus Šimašius atsiųstų e-mail arba įdėtų, mes patys apmokėsime išlaidas į Delfi, kur aš pasakiau, kad karą išprovokavo Jungtinės Amerikos valstijos. Prašom parodyti tą citatą. Gerai, tuomet mes galim jūsų tiesiai abiejų paklausti, kas kaltas dėl karo Ukrainoje vienu žodžiu arba vienu sakiniu. Kas kaltas? Neįmanoma tokią temą atsakyti vienu žodžiu arba vienu sakiniu. Tai galėtų atsakyti tik neatsakingai.
sąžiningas politikas, kuriam viskas labai aišku, kur yra juoda ir balta. Neįmanoma tą klausimą sakyti vienu sakiniu. Kas kaltas? Man yra aišku, kas kaltas, bet atsakymas vienu sakiniu yra neįmanomas. Dviem sakiniais. Ir dviem neįmanomas. Pone Šimašiau, kas kaltas dėl karo Ukrainoje? Aš net menkiausias abejonės neturiu, kad kaltas yra Putino režimas, o štai meras Zuokas keliais sakiniais turi savo nuomonę. Tai aš tikrai noriu paklausti, ar jūs tos pačios nuomonės laikotės. Štai kovo antrą dieną, prieš metus, jūs rašote, meras Zuokas, Rusija turi leidimą, bet papildomų pajėgų daugiau, negu jie ten turi, nėra atvesta, čia apie Krymą eina kalba. Jeigu atkreiptumėte dėmesį, ir situacija paaštrėjo tik po to, kai išėjo JAV prezidento pasipiktinimas, NATO sekretoriaus pareiškimai Twitter. Ko buvo galima tikėtis iš Rusijos po tokių procesų? Draugiškų rankų paspaudimo ir sėdimo prie stalo, manau, kad dar yra priemonė išvengti karo, nes per Ukrainą Europą patenka beveik 75% dujų, derėtis yra dėl ko. Jūs apkaltinote Jungtinės Amerikos valstijas, kad jos išprovokavo karą. Ar manote taip pat, mano klausimas? Paėmus vieną citatą iš viso, sakykime, susirašinėjimo Facebook'e, tai čia yra viena citata, o čia yra komentarai. Pridėkime ir pamatykime visą temą. Ir pridėkime pačią temą ir tada galėsime diskutuoti. Tai ar taip pat manau? Tai šiuo atveju ištraukti vieną sakinuką iš kažko tai yra labai žemas lygis. Tai, merė, tai kaip jūs manote? Ar taip pat manote ar ne taip pat? Aš atsakymą taip nesupratau. Apie ką? Apie karą Ukrainoje. Ar Amerika išprovokavo ar ne? Be abejo, kad ne. Supratau. Net čia negali būti tokios kalbos. Labai džiaugiuosi, kad atsitikė. O Lietuvos diplomatinės klaidos prie to prisidėjo. Ta aš sakiau, dabar sakau. Lietuva išprovokavo. Lietuvos diplomatinės klaidos prie to prisidėjo. Kokios konkrečios? Ne ta tema dabar, manau, kad grįžkime prie miesto. Čia reikėtų turėti atskirą diskusiją apie užsienio politiką ir kaip padaryti, kad Vilnius taptų svarbiu miestu politikoje. Matot, pono Zuokai, Vilnius savaime yra labai svarbus miestas, nes Lietuva sugriovė Sovietų Sąjungą. Vilnius yra centras ir pavyzdys istoriškai centrinės Europos tautoms. Nematyti Vilniaus svarbos šitoje vietoje yra naivu. Ir man atrodo, kad mūsų miesto vaidmens nuvertinti čia nereikia. Ir čia yra labai svarbi tema. Ir aš manau, kad bėgti nuo to, kai šnekam apie Vilniaus perspektyvą kaip centrą, tai yra ne visai tinkamas žanras. Aš į šį klausimą jau atsakiau pradžioje, kad svarbiausia susitikimai regione, kur sprendžiamas kaimynų valstybių ginčai, politiniai nesutarimai, tame tarpe ir ekonominiai, turi vykti Vilniuje, kaip vyko Valdo Adamkaus laikais. Deja, šiandien Vilnius tą lyderystę prarado. Ir ne Minske turi vykti tokie susitikimai, ir ne dėl ko kažkam pataikauti, kažkam reikia, o todėl, kad turi būti vedama tokia politika, kad Vilnius būtų ta vieta, kur susitinka žmonės. Net ir nesutariantis, net ir kariaujantis, net ir konfliktuojantis. Ir Vilniuje būtų rasti sprendimai. Tokia Lietuvos didžiosios kunigaikštystės praeitis ir Vilnius miesto svarba buvo visada. Gerai, tai kas tam labiausiai šiandien, ponia Zuokai, trukdo, kad Vilnius taptų politikos madas diktuojantį sostinę? Prie prezidento Valdo Adamkaus buvo vienokia situacija. Šiandien mes turime kitokią politiką, kurią lyderiauja dabartinė prezidentė. Labai konfliktiška politika ir mes matome to pasekmes. Vilnius nebėra. Prezidentė labiausiai tam trukdo. Jos vykdymo politika vienareikšmė, taip. Dalia Gruodienė, Vilniaus klubas. Pirmiausia, norėčiau tarybai, kurią mes jau turime, sėkmės su meru dirbti. Nenoriu tokio žodžio pavartoti, koks jis bebūtų, bet iš tikro, ar su vienu, ar su kitu meru, sėkmingai dirbti Vilniaus labui. Bet dabar turiu klausimą abiem kandidatam. Pradėsiu nuo pono Remigijaus, aš kaip tikinčioji, truputį ne tai, kad sunerimau, man buvo keista, kad toks pasiūlymas, noras ar vizija, kad katedroje būtų lenkų kalba laikomos mišios. Klausimas, ar suderinta su kurija, ar būtina katedroje, nes tai mūsų šventovė, tai aš jau čia truputį jau taip į vienus vartus. Ar suderinta su kurija, ar lenkam trūksta, ar čia buvo toks prašymas? Iš tiesų turime suvokti, kad Vilnius yra, čia banalu yra sakyti, bet yra faktas, daugiatautis, daugiakultūrinis miestas ir tai yra Vilniaus turtas jau daug amžių. Dabar turime užduoti savo klausimą, kodėl taip atsitinka, kad jeigu lietuviai dar už tautininkų sąjungą ar panko stiliaus politikus nebalsuoja, tai kodėl lenkai dėja labai dažnai renkasi pono Tomaševskį, kuris yra nacionalistinis ir Putino propagandos ruporas iš esmės. Kodėl mes, kas yra blogai, ką mes kaip lietuviai darome blogai. Ir iš tiesų, man atrodo, labai elementaru. Trūksta pagarbos tam tikrų ženklų ir demonstravimų. Elementariai pagarbos. Ir šitoje vietoje aš pats kaip tikintysis žinau, kad Dievas supranta visom kalbom. Ir tai nėra nei suderinta, nei nesuderinta. Tiesiog aš kaip tikintysis ir kaip visuomenės, ne tai kad atstovas, bet visuomenė aktyvus žmogus, aš pats kalbėjau su vyskupu Grušu apie tai ir klausiu, ar neprisidėtų prie bendros supratimo.
supratimo ir tautų draugiškumo, būtent toks dalykas ir paklausiau, ar neprisijungtų kiti politikai prie to. Man atrodo, kad tai būtų gerai ir man atrodo labai apmaudu yra, kad na, dalį žmonių sutarimas tautiniais klausimais vis dar yra kažkoks tabu, kad atrodo, kad čia jau na, viskas, čia bus kažkokia pralaimėta kova. Man atrodo, kad čia, kas čia tokio? Tai, lenkiškai, lietuviškai, tvarkoj, meldžiamės visą. Arkivyskupas. Arkivyskupas, vėlgi, tai nebuvo tas klausimas, kad aš jį spausčiau čia prie sienos ir jisai turėtų man atsiskaitinėti. Aš net nepateikiau jo taip ir iš tikrųjų net neprašiau to atsakymą, bet aš manau, kad jisai puikiai supranta poreikį ir jisai puikiai supranta dalies žmonių užsispirimą šito klausimo ir, na, taip ir reagavo. Jisai man pažadų nedalino ir jeigu dalintų, čia ne man tai sakyti viešai. Jis, sakykime, Germo Gintaro Grušo reikėtų ir paklausti. Jisai iš tikrųjų yra labai išmintingas žmogus ir būtent tai man leido jį kreiptis. Gerai, ponia Zuoka, ar jūs pritartumėt šitam kreipimuisi? Na, pirmiausia, būdamas miesto vadovo, jo labiau tik tai siekdamas jo tapti, na, aš tikrai nesikišiau į katalikų bendruomenės reikalus ir pradėčiau nurodinėti arba aiškinti, kaip turėtų elgtis arkivyskupas. Tai yra šios bendruomenės pirmiausia sprendimai ir be abejonės jų pozicija. O kita vertus, jeigu šiandien pasižiūrėjus, šiandien Vilniaus mieste yra skirtingų bažnyčių, kuriuose vyksta skirtingos mišios. Pagaliau yra ir tam tikri jų vidiniai kanonai ir taip toliau. Todėl čia ne mero reikalas. Ir toksai kišimasis tik tai daugiau ir manyčiau, toks, sakyčiau, gerai, bandymas supriešinti žmonės šiek tiek. Gerbiamas Artūrai, aš noriu vis dėlto pasitikslinti, aš kreipiausi kaip tikintysis, ne kaip kandidatas į merus. Ar jūs pats esate bažnyčios narys ar ne? Man tiesiog įdomu, nes jūs lyg ir taip ir lyg ir neatsakėt. Ir jeigu taip, tai ar nemanote, kad bažnyčia turi būti atvira savo tikintiesiams ir turėti diskusijas, o jeigu ne, tai tada vėlgi kitaip atrodo jūsų atsakymas. Čia bendruomenės reikalas. Katalikiškos bendruomenės reikalas. Tai jinai sprendžia ir čia patarimų iš politikų tarpo, nes jūs kaip kalbate kaip politikas pirmiausia, ir tuo metu, kada kalbėjote su ponu Grušu, su kuriuo aš lygiai taip pat bendravau, tai jūs kalbėjote kaip politikas. Tai, ponas Zuokai, jūs esate tikintysis ar ne? Nes aš esu tikintysis. Be abejo, aš esu ir tikintysis, ir esu taip pat vienos iš bažnyčių bendruomenės narys. Artūras Zuokas prisipažino debatuose, jog prieš kiekvieną svarbesnį sprendimą jis pasimeldžia. Sukalbėtume dabar tėvę mūsų ar ne? Aš jums atsakiau, kad aš pasimeldimas tai nėra vien tik tai citavimas šventojo rašto. Taip? O dabar gali pasisėsti, pakelti akis į dangų ir paprašyti palaimos, palaikymos, stiprybės ir panašiai. Į ką jūs tikit? Į Dievą. Romualdas Bakutis, Vilniaus klubo narys, Lietuvos tautinio olimpinio komiteto viceprezidentas. Aš norėjau biški karo temą, taip sakant, pabaigti, nes vilniečiai visada buvo labai taikų žmonės ir sugebėdavo statyti miestą po pačių didžiausių sugriovimų ir po didžiausių karų. Aš norėjau paklausti, o kaip abudu merai, būsimieji merai, kaip žiūri į vilniečius, kaip žmonės ir jų galimybę sportuoti. Man labai įdomu, nes gerbiam Artūro pomėgį važinėti dviračių, mes žinome, turistinius pomėgius, gerbiam Remigijus taip pat žinome, bet įdomu, kaip ateinančios perspektyvos, būnant merais, atsilieps sportuojančiam Vilniui. Ačiū. Taip, aš dar papildyčiau jūsų puikų klausimą, ar jūs patys sportuojate ir darote mankštą ir kaip dažnai? Aš mankštą darau, norėčiau reguliariau daryti, negu pavyksta, bet mano sportai šiandien tai yra bėgiojimas ir šaudimas, du sportai, na, krepšinį irgi šiek tiek pažaidžiu, bet kalbant apie sportą Vilniuje, man atrodo, pirmiausia problema yra, kad trūksta, na, tokiam pabėgiojimui, pasivažinėjimui dviračių, ore arba kitur prie mokyklose sąlygų sportuoti, jos nėra pakankamai geros. O nacionaliniai dideli dalykai be abejo turi vykti ir, na, vėlgi, kaip buvo sakoma 11 metais, kad jie įvyks, taip ir dabar šiuo atveju, man atrodo, mūsų pozicija labai smarkiai net ir nesiskiria. Taip turi atsirasti šitie dideli ir svarbus Vilniuje objektai. Dėkui. Artūras Zuokas. Aš beveik kas rytą, be abejo, būna išimčių, kad tai nebūna, darau 10-15 minučių mankštą, paremta jogos ir tai či pratimais. Taip pat sportuoju keletą kartų per savaitę, vakarais jau stipriau. Be abejonės dviratis, be abejonės, kada yra laiko tenisas, buriavimas, tai yra mano kaip ir aistros ir gyvenimo būdas. O Vilnius per šį laikotarpį tapo sportuojančių miestų. Pažiūrėkite, kiek Vilniuje šiuo metu renginių. Vėl maratonas. Kiek
bėgimo maratonų vyksta. Dar 2004 metais pradėjome ir savivaldybė pradėjo apmokėjo treneriams simbolinį atlyginimą, kad 10 vietų vyktų viešos taiči arba rytų gimnastikos pamokos. Šiandien mes turime taiči bendruomenę, kurie jau skaičiuoja 2000 narių. Ir geriausias komplimentas, kai moteriškė, močiutė reikėtų sakyti, bet jis tikrai atrodo labai stipriai, sako, žinot, pradėjau įsiminėti, užmiršau adresą į polikliniką, užmiršau artimiausias vaistinės adresą. Ir mes labai daug dėmesio tam skiriam. Ir baigiant pasakysiu, kad štai, kalbant apie didžiosius projektus, stadionus, tai mes iš karto visą laiką ir aiškiai sakėme, kad stadiono projektą bus galima išjudinti, kuris tarp kitko praeitoj kadencijoje buvo sustabdytas praeitos vyriausybės ir dėl tarybos ten nesuprantu prasto projekto valdymo. Tai gegužės mėnesį premjero sudaryta darbo grupė, aš jai vadovauju, skelbiam konkursą, europinės lėšos yra numatytos, metų pabaigoje, metų pradžioj mes turėsime nugalėtoją ir turėsime daugia funkcinį sporto centrą, kuriame bus 5 aikštės futbolui ir treniruotėms, lengvosios atletikos aikštynas tarptautinių standartų ir parametrų su 3000 sėdimų vietų, stadionas skirtas ir futbolui, ir dainų šventėms, ir kitiems renginiams nemažiau 20 tūkstančių vietų ir taip toliau. Kitą savaitę mes patvirtinam nugalėtoją projektuotoją dėl Lazdynų baseino, taip pat yra skirtas europinis finansavimas iš šios finansavimo perspektyvos ir šių metų pabaigoje pradėtume rekonstrukcijos darbus, dabartinis baseinas būtų griaunamas, atsiranda 50 vietų olimpinių parametrų baseinas, 20 metrų, nardymo bokštas ir papildomos paslaugos, kurios skiriamos yra ir vilniečiams, ir nebūtinai sportininkams profesionalams. Gerai, dėkui. Jau nekalbu apie mokyklų stadionus tvarkomus. Gerai, ir visus kitus dalykus. Tiesiog supratom jūsų viziją, aš tik labai... Čia ne vizija, čia rezultatas, vizija dar, kaip sako, toliau yra. Gerai, aš trumpai Remigijų Šimašiaus noriu klausti, ar jūs nacionaliniam stadionui, Lazdynų baseinui šitiem projektam pritartumėte, jeigu taptumėte meru ar ne? Pirmiausia, aš pritarčiau, kad būtų kur žaisti futbolą ir būtų didelė aikštė ir gera, kur gero nacionalinis stadionas, ypač jeigu valstybė pasijungia, tai be abejo, tai yra geras projektas. Ir turi vykti, aišku, kad ne. Lazdynų baseino rekonstrukcija irgi turi vykti. Bet matot, problema yra ta, kad bent jau baseiną gerą Vilnius jau galėjo turėti, jeigu būtų neužsispirta daryti būtent valdiškai. Jeigu būtų paklausyta privačių investuotojų, kurie vos ne dovanoti siūlė tą baseiną. Tai vat, būtent šitie dalykai yra labai, labai svarbus. Aš buvau pats Lazdynų baseine, apžiūrėjau, kaip ten viskas vyksta. Aišku, kad reikia rekonstruoti šitoje vietoje, bet aš esu tikras, kad net ne vieną baseiną tokio lygio Vilnius gali turėti ir turės. Gerai, dėkui. Aš atsiprašau, kadangi mūsų laidos radio laidos laikas išseko. Aš noriu padėkoti Remigijui Šimašiui ir Artūrui Zuokui iš debatus, tačiau aš jų nenutrauksiu ir nestabdysiu. Mes įdėsim šitą laidą, toliau filmuojam ir rašinėjam į YouTube, į Žinių radijo svetainę ir į Delfi galbūt įdėsim ir, žodžiu, tinka tokios sąlygos, važiuojam toliau. Dar klausimų mačiau buvo. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.